aišku, labai malonu pradėti šitą visą dalyką su pergale. Iš kitos pusės tikrai reikia suprasti, kad esam tokioje situacijoje, kokioje esam. Ir nėra čia ką, kaip sakant, daug šnekėti, bandysime gerinti žaidimą ir eiti po daugiau virš. Daugiau čia, žinote, man irgi viskas labai šviežia po vakaro, taip kad čia daugiau ir kažkas sunku labai pasakyti. Klausimų? Petri, vienas susitinių žaidėjų rotacijų skėmės yra labai laikas, gal jūs patys nebuvo Ne, visų pirma, tai Prienai turi labai solidžią komandą. Čia nėra joks stebuklas, aišku, mes žinote, vėlgi sakau, įsivaizduokite žaidėjus. Žaidė penktadienį Bamberge, labai skaudžiai pralaimėjo, sugrįžo namo beveik naktį nemiegoja, kelionės ir toliau, čia aišku pasiaiškinimai, bet viskas tas įtakoja. Sugrįžę prarado vyriausią trenerį, atėjo kažkas kitas ir dabar vėl reikia iš naujo. Tai jų galva yra pirma ir aišku reikia biškį stabilizuoti situaciją, reikia dabar visiems nueiti namo, išsimiegoti ir to ateiti ir dirbti. Taip kad lengvos varžybos bus, tai tikrai nesitikėjau, aš galvoju, nežinai žaidėjai. Kokią strategiją turiu, bandysiu išnaudoti savo krepšininkų geriausias pusės, čia ir tokios strategijos ir negali būti. Ar trenerio komanda pasipildys dar vieno ar šiandien? Nežinau, iš tikrųjų tai šitus dalykus spręsim arba rytoj, arba poryt klubu, nes vėlgi sakau, viskas tai yra labai šviežia ir kažkiek tai nauja ir sakau, stengsimės Idėjų yra, bet konkrečiai plėstis galbūt dabar nereikėtų, nes vėlgi sakau, viskas yra per daug labai išviežę. Kaip sakot? Ne, jaudulio tai iš tikrųjų iš vis nebuvo, buvo tik toks, žinote, kaip sakant, toks galvoju labai daug dalykų, nes idėjų 2000 jau net nei laiko, nei iš tikrųjų nėra patirties jos visus sudėti ant popieriaus ir taip toliau. Tai aš galvoju, kad dabar būtent ko atsirado, tai yra laikas. Ir reikia tikėtis, kad išnaudosime tą laiką iki Madrido varžybų kuo geriau. Be abejonės iš karto, be sekundės apmąstymo šiandien pasakė sutinku būti. Aš vėlgi dabar, žinote, dabar kažkam reikia treniruotis, o kas bus toliau žiūrėsim, ta prasme treniruoti, o kas bus toliau žiūrėsim šiom dienom. Tu dar ne vyriausias treneris Šarūnas? Nu, vėlgi, žinai. Per daug šviežia viskas, sakau. Gerai, dėkui visą. Dėkui, gerą vakarą.